kad ir su nuotykiais, bet Edvinas Laisvidu jau laiko kontrolėje ir važiuoja banguodami šiek tiek. Durelės įlenktos matosi. Galinis ratas be oro beveik. Kilometrų prieginis reduktorius difas subrėjo. Tai paskutinius kilometrus važiavom ant 20-30 gal. Prakirtam dar ratą, nu žodžiu, diena ilga. Tai praradom gal kokią 50 minučių valandą. Tai va, tokia dienelė važiuosim ir dabar žiūrėsim, ką galim padaryti su reduktoriu. O ratų dar turite atsarginių? Turim dar vieną. Vieną atsarginį rytoj. Gerai, gero remonto. Ačiū. Dirbę anksčiau. Tai čia turbūt, kad dirbę dirbęs, nu mes neturim detalių kol kas jau, nu, tai bandysim susibėdžiuoti detalių bivake ir žiūrėsim, ką galim padaryti.